Esame Katoro įlankos viduryje ir atplaukėme prie pačių pagrindinių objektų šioje įlankoje. Tai priešais mus matote dirbtinę salą ir štai jos viduryje stovi bažnyčia. Taip pat viduje yra ir muziejus. Sekanti sala, kuri yra irgi priešais mus, yra natūraliai susiformavus. Ir jos viduryje stovi vienuolynas. Šie du įspūdingi objektai pritraukia labai daug turistų iš viso pasaulio į būtent Katoro įlanką. Taip pat ir mus. Kame arčiau, nereikia bijoti tų greitų valčių ar didelių laivų. Jie nėra mums pavojingi. Kas yra labai gražu, tai yra visas tiesiai prieš mus esantis vaizdas. Taip pat kaip ir ana pusė. Puikia vieta žmonėm, kurie nori praleisti smagiai laiką su baidarėmis.